Ačiū Žilvinai už tokį gražų pristatymą ir visus taip pat sveikinu su nepriklausomybės diena, antraja mūsų nepriklausomybės ar trečiaja Mindaugo karūnavimo diena, tai tegul mus įkvepia tas dienos iškilmingumas. Ir praeitos dienos įspūdžiai labai iškilus ir labai aukštai pakelta kartelė, tai aš manau, kad stengsiuosi išpildyti tuos lūkesčius. Piramidžių sonata yra 7-oji paskutinė sonata ir pati įdomiausia, pati giliausia. Čia Čiurlionio genijus apreikštas tuo jau, sakytume, galutiniu pavidalu. Jis pasiekė savo piramidės viršūnę, jeigu piramidę mąstytume figuratyvinę prasme, kaip struktūra, kurioje kylama nuo apačios į viršų. Ir tas piramidės smaigalys, jis labai panašus ir į visą piramidę kaip visumą. Tai piramidžių sonata čia yra Čiurlionio genijaus piramidės pati viršūnė. Ir šiame savo pranešime aš pabandysiu susijęti 7-ąją Čiurlionio sonatą, piramidžių sonatą, su piramidės struktūra senosiose civilizacijose. Pabandysiu parodyti egiptietiško, graikiško piramidę reiškiančio žodžio, skirtingų žodžių reikšmės, aptarsiu tas reikšmės, taip pat tikrinius konkrečių piramidžių pavadinimus, nes piramidės turėjo vardus senovės Egipto kultūroje ir per tai išaiškės, kaip egiptiečiai mąstė piramidę. Ir po to pereisiu prie sąsajų su Čiurlionio kūryba apskritai ir taip pat būtent piramidžių sonata, nes Čiurlionis iš tiesų domėjosi senosiomis civilizacijomis, senosiomis artimųjų rytų civilizacijomis ir Mesopotamijos kultūromis ir senovės Egipto kultūra, tačiau tie įvaizdžiai, jie niekada nebuvo tik tai grynos stilizacijos, tai nebuvo iliustracijos, jis labai giliai apmąstė tuos simbolius, tuos įvaizdžius, juos transformavo į autentišką savo paties kūrybos formas. Ir dėl to tie įvaizdžiai kartais labiau atpažįstami, kartais mažiau, bet jie niekada nėra tik tai dekoratyvūs elementai. Ir šiame pranešime aš kaip tik pabandysiu parodyti, kokios tos filosofinės piramidės įvaizdžio prasmės Čiurlionio kūryboje. Ir taip pat kalbėsiu apie piramidės ir zikurato sąsają su laiptais, su laiptų struktūra. Ir piramidžių sonatos pirmajame darbe, Allegro darbe, mes matome tuos laiptus ir tiesiogiai pavaizduotus. Ten tie laiptai dalyja dvi paveikslo plotmes, viršutinę ir žemiau esančią dalį. Ir tuo tarsi pasakoma, kad tie laiptai jungia ne tik tai, kas yra laiptų apačioje ir laiptų viršuje, bet taip pat jungia paveikslo kompozicijos prasme tai, kas yra paveikslo viršuje ir paveikslo apačioje arba aukštesnėje viršutinėje dalyje ir žemesnėje apatinėje dalyje. Sakytume, jungia imanencijos ir transcendencijos plotmę arba tam tikrą vieną plotmę ir kokią nors kitą plotmę. Tai jau yra parodyta pirmajame paveiksle, va štai matome tuos laiptus. Ir piramidės išsidėsto keliais lygmenimis, keliais planais, jos yra įvairaus dydžio ir vienos yra ryškesnės, kitos yra šešėlyje, vienos apšviestos labiau ir atsiskleidžia tomis apšviestomis briaunomis, o kitų piramidžių tik tai siluetai, tik tai tamsų siluetai. Tai, sakytume, yra ta tamsioji ir šviesioji piramidės pusė. Ir piramidė yra ta tikra struktūra, kuri jungia skirtingas stichijas, jungia šviesą ir tamsą, transformaciją iš tamsos į šviesą ir iš šviesos į tamsą. Būtent atsiveria piramidės
piramidės struktūroje. Čiurlionio genijaus įspūdingumas yra susijęs su tuo, kad labai greitai vyko kūrybinė transformacija. Čiurlionis labai greitai tobulėjo ir per keletą metų padarė tokią neįtikėtiną metamorfozę, atliko neįtikėtinai greitą transformaciją. Ir jeigu lygintume pirmuosius Čiurlionio darbus, kurie dar yra, na, tokie galbūt dekoratyvūs, bet tos spalvos dar nėra suvaldytos, tai sonatose jau yra pasiekiamas kolorito virtuoziškumas, monochromatiškumas, kuris nėra absoliutus, spalvos yra, bet jos įgyja muzikalumą, muzikinį skambesį. Ir piramidžių sonatoje, kaip ir šeštojoje sonatoje, žvaigždžių sonatoje, šitos Čiurlionio vėlyvosios kūrybos ypatybės atsiskleidžia. Ir sonatos kuria nuotaiką. Aš jau pernai, kai skaičiau pranešimą kitą temą, kalbėjau apie Čiurlionį kaip alternatyvių vaizduotės pasaulių demiurgą, tai sakiau, kad tuose paveiksluose yra vaizduojama nuotaika. Pirminėme lygmenyje vaizduojama kažkas konkrečiai, bet tas konkretus vaizdas sukuria tą antrą vaizdą, kuris yra nematomas, kaip kokia Platono idėja, kuri matome ne kūno akimis, bet mąstymo akimis. Panašiai kaip veidas, žmogaus veidas. Mes veidą atpažįstame pagal bruožus ir veidas yra tam tikras paviršius ir čia daugelį kalbų sąsaja tarp paviršiaus ir veido akivaizdi, kaip angliškame žodėje face, tai face ir veidas ir paviršius. Tai veidas savo paviršiumi perteikia tuos konkrečius bruožus, bet anapus tų bruožų mes matome nuotaiką. Tai tie bruožai kaip paviršius. Face kaip paviršius vaizduoja tai, kas jau nematoma paviršyje, kas yra giliau. Tai štai pats veidas vaizduoja arba perteikia nuotaiką. Tai Čiurlionio paveikslams irgi būdinga šita ypatybė ir tai, kas juose pavaizduota, yra tik tai tas pirminis sluoksnis ir anapus to sluoksnio yra vat, kažkas kita, kas nematome tiesiogiai, bet mes tai pamatome ir tai yra nuotaika. Ir būtent piramidė yra ta struktūra, kuri šitą perima nuo vieno lygmens prie kito, nuo tamsos prie šviesos. Nuo to, kas pasyvų, prie to, kas aktyvų, puikiai perteikia ir taip pat kita kryptimi. Ir atrodytų piramidė yra statiška struktūra, masyvus statinys, kuris statiškas, bet iš tiesų Čiurlionio paveiksluose ir taip pat toje giliojoje piramidės simbolikoje yra ir dinaminių procesų aspektas labai ryškus. Tai piramidė yra dinamiška struktūra. Ir piramidė sąsaja su laiptais tą dinamiškumą irgi perteikia. Tai pati piramidė yra tam tikra prasme laiptai. Ir kai mes įsimastome į piramidės esmę, į piramidės simboliką senosiose kultūrose ir ypač senovės Egipte, ir kai žvelgiame į tai, kaip piramidė traktuojama Čiurlionio paveiksluose, tai matome, kad tas dinamiškumo aspektas yra labai ryškus. Ir čia mes irgi matome kilimą į viršų ir tą kilimą į viršų perteikia taip pat tas perėjimas nuo apatinio plano prie aukštesnių planų. Taip pat matome piramidę su skirtingais tais pakilimo kampais, skirtingos statumo piramidės, kai kurios iš jų yra obeliskai. Ir Egipto kultūroje obeliskas įvardėmas kitų žodžių negu piramidė, dar aš apie tai kalbėsiu, bet yra ir tam tikrų architektoninių sąstajų tarp obelisko ir piramidės, nes ypač ta viršutinė piramidės dalis ir viršutinė obelisko dalis yra panašios. Tai Čiurlionio piramidžių sonatoje mes matome ir piramidės, ir obeliskus. Obeliskai yra tie statesnis, tačiau kylantys. Ir taip pat dar noriu kreipti dėmesį į tuos švytinčius skritulius daugelio piramidžių viršūnėje.
Ir tada ta šviečianti dalis, jie sakytume, yra ta piramidės viršūnė, kuri įkūnija didžiausio aktyvumo tašką. Piramidės apačia, tamsi, ir jie sakytume, atstovauja tamsiesiems, chaotiškiems pasyvumo vandenims. Ir piramidė sujungia stichiją, sujungia ugnies stichiją ir vandens stichiją. Ir net Egipto piramidės, jos dažniausiai būdavo statomos vakariniame Nilo krante, praktiškai visos yra vakarinėje pusėje, Amentet pusėje, mirusių pasaulį, vakarus atstovaujančioje pusėje. Ir stovėdamos arti vandens, ir kažkada jos galbūt dar arčiau vandens stovėjo, tai matome tą vandenį prie piramidės pamatų ir piramidės viršūnė, piramidės smegalys atstovavo šviesai, saulį. Tai jungė vandens stichiją ir ugnies stichiją. Vandens stichija tai yra pasyvumas, tai yra chaosas, tai kas neišreikšta, kas dar neįgyjo formos, o šviesa, saulė yra tas aktyvusis principas. Ir tada piramidė ji buvo mastoma kaip jungianti chaosą ir kosmą, tai kas pasyvu ir tai kas aktyvu. Ir tas ryšys dar taip pat buvo perteikiamas dinamiškai. Pati ta transformacija iš pasyvumo į aktyvumą buvo išreiškiama įvairiais pavidalais mitologijoje, pavyzdžiui, piramidžių tekstuose, kur kalbama apie mirusį, dažniausiai Egipto valdovą, faraoną, kuris kyla laiptais. Jis po mirties kyla laiptais iš apačios į viršų ir jo kūnas įgyja nuskaidrintą pavidalą, jo kūnas iš fizinio tampa dvasiniu kūnu ir tas dvasinis kūnas, sahu, keliauja į žvaigždės, kyla į saulę, keliauja į žvaigždės ir konkrečiai į Oriono žvaigždyną. Pati ta piramidės forma, ji kartais tiesiogiai gali būti siejama su laiptais. Pavyzdžiui, trečiosios dinastijos faraono Džosero piramidė, ta pirmoji piramidė, kuri dar nėra tikroji piramidė, bet yra laiptuotoji. Pirminė struktūra, žiūrint istoriškai, tai yra mastaba, tokia paprastesnė struktūra. Pažodis čia yra arabiškas, reiškiantis suolą, ir Džosero piramidė yra iš šešių pakopų, sakytume, mastabus vienant kitos sudėtos. Ir ta Džosero piramidė labai labai taip tiesiogiai primena laiptus. O ketvirtos dinastijos piramidės, tos pačios įspūdingiausios, Cheopso, Hefreno, Mikerino, jos jau yra su lygiu paviršiumi, turi keturias briaunas, keturšonė, ketursienė piramidė ir tie paviršiai jau yra vientisi. Jie nėra suskaidyti laiptais. Tačiau, kaip parodo Čiurlionio piramidžių sonatos trečiasis paveikslas, trečioji dalis skerco, ir Reika tą paveikslą vakar labai, labai gražiai aptarė, tai ten mes matome tokį kaip monochrominį sprendimą, labai, labai minimalistinį, labai gražų, kur saulės spinduliai formuoja tą piramidės struktūrą. Matome saulę, kurios spinduliai, spysdami žemyn, iš apačios į viršų ir iš apačios žemyn, formuoja trikampę struktūrą. Ir ta struktūra yra piramidės struktūra. Tai, sakytume, šviesa saulės spinduliais leidžiasi iš viršaus žemyn ir formuoja tas, sakytume, piramidės sienas. Ir be jokių žmogiškų pastangų, be kultūrinių pastangų, pati gamta tą piramidės struktūrą natūraliai formuoja. Ir viršuje, viršutinėme taške yra saulė, panašiai kaip Čiurlionio paveiksluose, tas šviesus kritulys vaizduojamas piramidžių viršūnėje, tai ir tame trečiame paveiksle, skerco, viršutinėje dalyje yra saulė ir iš saulės spysta spinduliai,
kurie eina iš viršaus žemyn ir formuoja tą piramidės struktūrą. Tai sakytume, tie spinduliai žengia iš viršaus žemyn ir galima piramidę suvokti kaip laiptus, kuriais iš viršaus žemyn leidžiamasi ir taip pat kylama į viršų, iš apačios į viršų. Galima eiti nuo aktyvumo polius prie pasyvumo polius, leidžiantis iš viršaus žemyn ir taip pat kilti iš apačios į viršų, perinant nuo pasyvumo prie aktyvumo. Tai tame trečiame piramidžių sonatos paveikslė, skerco paveikslė, labai gerai išreikštas tas gamtinis, prigimtinis piramidės struktūros aspektas. Nebūtina jos statyti, kad mes piramidę kaip tokią turėtume, pačią tą piramidės architektoniką, pačią jos struktūrą. Ir tame skerso paveiksle puikiai yra pastebėta. Ir šita sąsaja piramidė su Saule nėra atsitiktinė, nes Egipto kultūroje faraono ryšys su Saulės dievu Ra labai yra ryškiai išreikštas ir faraonas buvo mąstomas kaip Saulės dievo Ra sūnus, Sa Ra egiptietiškai, ir daugelyje faraonų vardų, kaip pavyzdžiui Niusere, Sahure, Hafre, Džedefre, Džetkare, Neferirkare, tas paskutinis elementas, rais parodo, kad faraonų varduose tas saulė reiškinti žodis yra įkonstruotas. Tai faraono ryšys su dievu Ra išreikštas, nes faraonas yra dievo Ra sūnus. Ir taip pat pačioje piramidės simbolikoje jos ryšys su saulė yra labai ryškus. Ir Čiurlionis be abejo puikiai susipažinęs su Egipto kultūra buvo, bet taip pat ir grinai intuityviai, be jokių tokių, sakytume, skolinių iš skirtingų kultūrinių kontekstų, taip minimalistinėmis priemonėmis šitą idėją išreiškia. Tai va, mes štai matome tą piramidės struktūrą, keli spinduliai, pač tie trys pagrindiniai, taip pat tie du šoniniai, jie tą piramidės struktūrą ir formuoja. Ir čia matome minimalizmą dviem prasmėm, spalvinio sprendimo prasme, tai yra minimalistinis koloritas ir taip pat piramidės simbolio traktavimo minimalizmas. Čiurlionis tarsi parodo, kad mes tą piramidės struktūrą galime išgauti visiškai neapeliuodami į konkretų kultūrinį kontekstą, į konkretų civilizacinį kontekstą, tiesiog pačioje spindulių prasiskverbimo pro debesis, šitoje spindulių pasirodymo, šviesos pasirodymo plotmėje, fenomenologinėje plotmėje pasireiškia šita struktūra, kuri kultūroje reiškiasi kaip piramidės struktūra. Ir va toje struktūroje būtent mes matome, kaip ta dangiškoji šviesa spindulių laiptais leidžiasi žemyn. Ir tada perteikiama ta mintis, kad saulė sušildo žemę, jinai augina tuos augalus ir išjudina visą gamtą, taip pat saulės spinduliai, saulės šviesa ir apskritai šviesa Egipte ir Graikijoje ir Kinijoje, iš esmės visuose kultūrose buvo suvokiama kaip tas aktyvusis pradas, ar pavyzdžiui, kinų kultūroje tas aktyvusis jam pradas. O tas kitas pradas, tamsusis pasyvusis, yra tas, kuris atstovauja chaosui, tas, kuris yra apačioje. Tai mes galime sakyti, kad piramidė yra ta struktūra, kuri kalba apie kosmogoninį procesą, kuri tiesiog parodo, kaip kažkas pasaulyje gimsta, kaip perinama iš aktyvumo, iš pasyvumo į aktyvumą ir pats aktyvumas, kaip ta pirminė šviesa, kaip jis leidžiasi žemyn, tarsi laiptais ir išjudina tą chaosą, pabudina chaosą, jį transformuoja ir ištraukia tas formas. Dar atkreipkime dėmesį tokį labai įdomų dalyką, kurį graikų kalba parodo, pats žodis phainomenon. Jis turi šaknį fan ir ta šaknis fan, o dar tiksliau šaknis fa, jinai dar papildyta elementu n, tai žiūrint dar pirmą pradiškiau, tai šaknis fa, kurią matome
graikiškame žodėje reiškiančiame šviesą, fos, fotos, kaip žodė fotografija. Ir ta senesnė forma to žodžio buvo faos. Ir čia ta šaknis, pirmapradė šaknis yra fa, kaip ir žodė fenomenon, fenjomenon, senesnė būtų forma. Tai štai fenomenas yra tas, kuris apsireiškia ir pagrindiniu etaloniniu būdu, kaip šviesa, kaip saulės šviesa, kaip žaibo šviesa, gali aišku fenomenais ir kitais jusliniais registrais pasirodyti, kaip akustinis fenomenas ar koks kitoks, bet pirmapradis fenomenas yra šviesos fenomenas. Ir tada mes galime sakyti, kad kai suspysta saulė, pavyzdžiui, saulė pasirodo pro debesis arba aušros momentą, kai anksti ryte mes į aušros pašvaistę pamatome danguje, tai tas procesas gali būti mastomas kaip fenomeno, šviesos fenomeno atsiverimas, pasirodymas ir kai žaibas plieskia ir kitais panašiais atvejais. Tai mes galėtume sakyti, kad tas šviečiantis saulės spindulys, kuris keliauja tarsi laiptai žemyn, jis atstovauja bet kokiam fenomenui. Ir kitas dar įdomus dalykas yra tas, kad mes galime mąstyti tą šviesą kaip besileidžiančią iš viršaus žemyn, bet dar taip pat fenomeno apsireiškimas, pasirodymas, mąstomas daugelėje kultūrų, visose iš esmės kultūrose, kaip tam tikras kilimas iš apačios į viršų. Va štai turime lotynišką žodį emergere, kuris reiškia pasirodyti kilimo iš apačios būdu ir netgi išnirimo būdu. Ir, pavyzdžiui, mes šiuolaikinėje filosofijoje turime emergentinius įvairius procesus, kurių metu sukuriamas sudėtingumas. Iš kažkokias paprasčiau emergentiškai iškyla tam tikri sudėtingesni dalykai, kurių anksčiau nebuvo. Tai vat emergentizmas yra toksai terminas, kuris vartojama šiuolaikinėje filosofijoje. Taigi, galima sakyti, kad daugelis tų naujų dalykų ateina kaip kylantis iš apačios į viršų. Pavyzdžiui, mes galime įsivaizduoti augalą, kuris auga iš dirvos. Arba kas nors, ko anksčiau nebuvo, jisai iškyla tiesioginė arba figuratyvinė prasme kaip išnyrantis. Taip pat dar graikų kalboje saulės patekėjimo ir saulės nusileidimo sąsaja su išnirimu iš vandens ir grimzdimu į vandenį. Labai gerai perteikta. Pavyzdžiui, graikiškai diusis helijų, pažodžiu, reikštų saulės skendimas, saulės panirimas vandenyje. Diusis būtų panirimas, kalbant apie nardytoją, irgi vartona žodis diusis, kalbant apie skendimą arba nirimą, panirimą į vandenį. Tai saulė, sakytume, panyra, kai jinai vakare leidžiasi, o ryte jinai išnyra iš vandens. Tik tai tas jau patekėjimo momentas greikiškai būtų anatolė, tai jisai jau taip neperteikė gražiai sąsajų su vandeniu, bet iš esmės buvo manoma, kad tam tikra figuratyvinė prasme saulė išnyra iš kažkokių chaoso, tamsos, gelmenų ir vakare yra leidžiasi į kažkokius vandenis. Ir aišku, mes galime įsivaizduoti arba tiesiog stebėti, kaip saulė pateka ryte virš jūros ir žvelgdami į jūrą, vakare žiūrėdami į vakarus ir žiūrėdami, kaip saulė leidžiasi į jūrą vakare, mes tą matome tiesiogiai. Bet net jeigu saulė leidžiasi už horizonto, kuris yra sausumoje, ne jūroje, tai mes figuratyvinę prasme galime mąstyti, kad saulė panyra kažkur į tamsos, chaoso gelmenis, o ryte jinai iš kažkokių vandenų iškyla. Pirmieji graikų kosmologai, iki sokratiniai mąstytojai, tai jie net ir manė, kad saulė ryte
atsiranda iš naujo, kaip Herakleitas sako, saulė kiekvieną dieną nauja, jinai atsiranda tokiu, sakytume, šviesos išnirimo iš drėgmės, iš vandenų būdu. Ir kildama į viršų jinai vis labiau išsausėja, išsigrynina ir įkaista, o vakare jinai, sakytume, kondensuojasi, jinai praranda savo spindesį, sudrėksta ir panyra į vandenį. Tai va štai mes matome panašų mąstymą ankstyvojoje graikų filosofijoje. Na va, ir dabar noriu atkreipti dėmesį į tą senąjį egiptiečių kosmogoninį mitą, kuriame kalbama apie Atumo kalvos išnirimą iš chaotiškų Nuno vandenų. Nun tai būtų chaosas, tamsa ir vandenis, žodis, kuris taip tiesiogiai vandenį išreiškia, bet ir kiti egiptietiški žodžiai dar vandenį išreiškia, ne šitas vienintelis, bet jis būtent išreiškia tą vandenų pirmapradį chaotiškumą. Tai vat iš tų pasyvumo gelmių, iš chaotiškų Nuno vandenų iškyla ta kosminė Atumo kalva. Dievas Atumas egiptietiškai reiškia ir viską, ir nieką. Tokia dialektika labai įdomi tarp visko ir nieko, ir tai va tas dievas, kuris iškyla iš chaoso vandenų pirmapradės kalvos pavidalu. Ir ta pirmapradė kalva, tai čia būtų kaip prigimtinis piramidės toks variantas. Ir ta piramidė, kuri jau statoma žmogaus rankomis, jį, sakytume, pakartoja tą pirmapradį procesą, kurio metu spontaniškai, stichiškai iš chaoso atsiranda kosmas. Tai mes tada galime ir pačią piramidę, kurią pastato žmonės, suvokti kaip kažką, kas iškyla iš chaoso ir susiformuoja į kosmą, į tam tikrą tvarkingą struktūrą. Tai piramidė kaip visumai tada atstovauja kosmui, tvarkai, ir egiptiečių kultūroje atitinka tą mat polių. Isfet, chaoso polius, yra tas, iš kurio formuojasi ta tvarka, kaip tiesa, kaip tvarka. Ir egiptiečių mitologija apskritai būdingas toks gilus dualizmo pajautimas. Tai štai piramidė tada būtų kaip tas tvarkos pasireiškimo būdas. Ir tas dievas Atumas iš nieko tampa viskuo, arba iš nieko tampa kažkuo. Ir pats tas Atumo kalvos iškilimas iš Nuno gelmenų tada yra procesas, kuris eina, taip figuratyviai kalbant, figuratyviai mąstant, iš apačios į viršų, panašiai kaip augalas, kuris augdamas auga iš apačios į viršų. Tai štai tada turime tas dvi kryptis. Pirmą kryptį iš viršaus žemyn, kai spysta saulės spinduliai ir jie patirties plotmėje, tokio vat, fenomenologinė plotmėje, jie apreiškia tvarką kaip, ar tai, kas atstovauja tvarkai, ta tvarkos principą, kaip besileidžianti žemyn, iš viršaus žemyn, kartu su saulės spinduliais, o kita prasme, kaip tokį vat augimą iš apačios į viršų. Ir tie abu procesai neturi būti suvokiami kartu, nes fenomeno išnirimas iš to, kas dar nepraikšta, jis taip žvelgiant ir tiesiogiai, ir netiesiogiai figuratyviai, tai kaip augimas. Ir mes įvairiose kalbose tą irgi pasakome, sugebame tą kalbiškai apiforminti. O kita vertus, tas fenomeno pasirodymas šviesos būdu, kaip saulės nušvitimas, kaip žaibo plėskimas, dauguma tų fenomenų, kurie yra, sakytume, pirma pradžia ir etaloninė, kurie siejami su šviesa, jie pasirodo aukštai danguje. Ir piramidė tą kilimą iš apačios į viršų ir leidimas iš viršaus į apačią pagauna labai gražiai, ir ne tik pagauna tą dvikryptį judėjimą. Ta kilima laiptais iš apačios į viršų ir leidimas laiptais iš viršaus žemyn. Pagauna šituos abu
abi judėjimo kryptis ir kartu dar parodo, kad iš esmės tai yra tas pats procesas, nes mes apie fenomeno pasirodymą galime mąstyti tiek turėdami galvoje tai, ką matome danguje, kaip spindinčią saulę, kaip aušrą, kaip žvaigždę, kaip žaibą, ir tada pamatome fenomeną pakėlę akis į viršų ir ta šviesa mūsų akis pasiekia. Bet kita vertus, bet kuris fenomenas, figuratyvinė prasme, simbolinė prasme, jis išnyra. Ir tas išnyrimo aspektas, kurį gerai išreiškia lotyniškas žodis emergere, išnirti, pasirodyti. Tai tas fenomenas emergentiškai vat, išnyra, pakyla ir tada bet kurį fenomeno pasireiškimą mes galime mąstyti, turėdami galvoje tą kryptį iš apačios į viršų. Ir piramidėje tos kryptis gražiai yra susietos. Tai ta piramidė buvo egiptiečių mąstoma kaip panašiai į pirmą pradę Atumo kalvą. Ir jie jau išreiškė tai, kas žmogiškojo kultūroje yra kosmiška. Ir kaip kultūrinis kosmiškosios Atumo kalvos atitikmuo. Ir piramidės viršūnė, piramidionas arba egiptietiškai benbenet, jie atstovavo būtent tam piramidės smaigaliu, kuris yra pats ryškiausias, kuris ryte apšviečiamas pats pirmasis. Galite įsivaizduoti rytą, kai pirmieji saulės spinduliai apšviečia piramidės viršūnę, tą piramidioną, benbenet. Dar viskas glūdi tamsoje, bet piramidionas jau apšviestas, tas benbenet, ta viršūnė, smaigalys, kaip ir Čiurlionio piramidžių sonatos Allegro, kur tos piramidžių viršūnės, jos apgaubtos šviesos spinduliais. Tai čia vat matome tą pirminį šviesos pasirodymo momentą. Ir tada kiekvieną rytą tarsi kartojamas kosmogoninis veiksmas, ne tik pasaulis transformavosi iš chaoso laikų pradžioje, to pirmą pradžio laiko tepsepi egiptietiškai momentą, kai iškilo ta Atumo kalva, bet taip pat ir kiekvieną rytą, kai pirmieji saulės spinduliai apšviečia piramidės viršūnę benbenet, kartojamas tam tikra figuratyvinė prasme, bet egiptiečiai tai mąstė ir taip labiau tiesiogiai, kad pakartojamas kosmogoninio kūrimo veiksmas, nes jie manė, kad kai Saulė nusileidžia, tai Saulės dievas Ra keliauja po žeminio dangaus sfera, jis patenka į tokią sritį vadinamą duatu. Ir ta kelionė buvo suvokiama kaip pavojinga. Saulės dievas Ra plaukė Eldiją ir turėjo kovoti su visokiomis mitinėmis būtybėmis, ypač gyvate Pofiu, kuris grasino tą Eldiją praryti, tą Saulės dievo Ra laivą praryti. Ir daugelis tų dievų, netgi dievas Setas, jis kovojo prieš tas chaoso jėgas, nors dievas Setas, dievo Ozirio priešininkas, bet tie visi dievai, kurie tą Eldiją plaukė, tą požeminę ir naktinę sritimi, jie visi kovojo su chaoso jėgomis. Ir tada, kai kiekvieną rytą saulė vėl patekėdavo, tai buvo suvokiama kaip dievo Ra pergalė prieš chaoso jėgas. Tai dėl to kiekviena diena buvo suvokiama kaip dovana, kaip dar vienas pasaulio gimimas. Tai ne tik laikų pradžioje pasaulis gimsta, bet ir kiekvieną rytą pasaulis gimsta tokiu mikroskopiniu pavidalu. Ir čia mes netgi tokį fraktališkumą matome, kad stambesniu masteliu pasaulis kažkada atsirado laikų pradžioje ir kažkada galbūt ateityje jisai išnyks, bet ir taip pat turim galvoje paros ciklą, dienos ir nakties kaitos ciklą,
atsikartoja mažesnėje dalyje tas visuminis makroskopinis laikas. Ir egiptiečiai jie buvo dėkingi už tai, kad jie sulaukė ryto. Ir ta pirmoji aušra ir pirmieji tie saulės spinduliai, kurie apšviečia bendbenet, jie tarsi ir sakė, kad va, vėl užgimsta, vėl pasireiškia pasaulis ir jis išbus iki dienos pabaigos. Ir tada tas, sakytume, kūrimo veiksmas, jis ir įsiskverbimas šviesos bei tvarkos į tamsą, į chaosą vyksta tokio proceso, kurį suvoktume kaip einančio iš viršaus žemyn pavidalu, nes ta saulė, jinai keliaujant, pradedant nuo piramidės viršūnės, tas spindulys, tas atšvaitas, tas spindesys, ir jisai leidžiasi piramidės sienomis iki pat apačios. Ta šviesa, sakytume, keliauja piramidės briauna, piramidės siena tarsi laiptais ir pradedant nuo bendbenet. Ir dar piramidė, kaip tam tikrai geometrinė struktūra, būtent tikrai piramidė, su lygiomis sienomis yra būdinga labai labai įdomi tokia geometrinė savybė. Jeigu mes piramidę kirstume plokštumą, bet kurioje jos vietoje plokštumą, kuri yra lygiagreti piramidės pagrindo plokštumai, tai mes atkirstume mažesnę piramidę, kuri išlaiko tas pačias proporcijas. Tai pavyzdžiui, va, tas bendbenė, ta mažoji piramidė, piramidionas, kuris yra pačioje piramidės viršūnėje, jis yra panašus savo proporcijomis į visą piramidę. Ir čia netgi nesvarbu, kurioje vietoje tą piramidę kirsime plokštumą, lygiai grečio pagrindo plokštumą. Bet kuri ta piramidė, nesvarbu kokio dydžio, ji bus panaši į tą visą piramidę, į visuminę šitą piramidės struktūrą. Tai piramidione kaip dalyje atsikartoja piramidės kaip visumos struktūra. Ir čia tada mes matome tą piramidioną, tą bendbenet, tokią dalį, kuri fraktalo idėją išreiškia, nes fraktalas tai yra tokia matematinė struktūra, kurioje jos dalyse atsikartoja arba visiškai arba iš dalies visai struktūrai kaip visumai būdinga struktūra. Tai fraktalui būdingas savipanašumas. Jis dažniausiai būna ne visiškas, bet dalinis. Tai dalyse kartais visiškai, o kartais iš dalies pasikartoja tai, ką matome visoje visumoje. Tai čia kalbant apie tikrąją piramidę, su lygiomis sienomis fraktališkumas yra tikslus. Čia tiksliai atsikartoja visumos struktūra piramidės viršūnė. Arba ir bet kurioje kitoje toje piramidės dalyje, kuri būtų atkirsta plokštumą lygiai grečia pagrindui. Tai tada matome tokį dar labai įdomų dalyką, kurį galime interpretuoti ir filosofiškai. Tai piramidės viršūnė, tas bendbenet arba piramidionas, išreiškia dalies ir visumos ryšį ir tokį persismelkimą vieno į kitą. Tai kas būdinga pačiam piramidės viršų, kitam aktyviajam piramidės taškui, po to pereina ir į visą piramidę kaip visumą. Ir tada, tam tikrą prasme, dalyje slypi visuma, o kita vertus, visumoje slypi dalis. Čiurlionio sonatos antrajame paveiksle, Andante paveiksle, matome tokį labai įdomų dalyką. Matome ypač dešinėje pusėje piramidę, kurioje ta viršutinė dalis, jinai mes ją patiriame kaip atskirą piramidę, stovinčią ant smėlio, ant kažkokio paviršiaus primenančio smėlį, bet vėliau matome, kad yra debesis ir tai, ką laikėme visą piramidę, tai yra tik piramidės viršūnė.
Ir filosofinė prasme tai išreiškia maždaug tokią situaciją, kai mes iš pradžių kažką laikę visumą, pamatome, kad tai yra tik tai dalis. Ir kad tai, ką matėme paviršyje, tai yra, sakytume, šydas ar debesis, ar kas tai bebūtų, už ko mes galime atrasti gilesnius sluoksnius. Ir pamatome, kad tai, ką laikėme piramide, iš esmės tai yra piramidės viršūnė. Ir ta piramidė nusitęsia į apačią, atsiranda tas gilesnis sluoksnis. Ir filosofinė prasme, tai yra, na, gili įžvalga, nes mes paprastai manome, kad tai, kas atsiveria prieš mūsų akis, tai yra galutinė visuma. O mums būtų labai vaisinga, labai produktyvu manyti, kad tai, ką matome kaip visuma, iš esmės tai yra tik tai dalis didesnės visumos. Tai būtent visuma yra pravartu mąstyti kaip dalį. O kita vertus, kadangi piramidėje dalis yra panašiai visumą, tai ir pati ta piramidės dalis, pavyzdžiui, pats tas bendbenė, piramidijonės, jis taip pat yra piramidė, jis yra irgi visumą, tai čia mąstant iš kitos pusės, kai turime prieš save dalį, tai ją pravartu mąstyti ne tik kaip tokią dalį, kurios nieko nėra daugiau, bet ją mąstyti kaip visumą. Ir, pavyzdžiui, kalbant apie žmogų, tai žmogus yra, na, mikrokosmas. Nors jis mikrokosmas su priešdėliu mikro, bet vis tiek yra kosmas. Tai žmoguje taip pat, na, visas pasaulis telpa. Visas pasaulis kaip visuma, tai yra dalis didesnės visumos, bet ir ta mažesnė dalis, jinai nėra tik tai dalis, o ji yra kartu ir tam tikra visuma. Tai va, ta mintis yra įdomiai išreiškiama. Ir dar čia žiūrint į, va štai matome tą debesį, kuris, sakytume, padalyja dešiniosios piramidės viršų ir apačią. Ta viršutinė dalis, kurią galėtų interpretuoti kaip piramidioną, jinai yra tarsi atskira piramidė stovinti ant to vat, pagrindo, kuris yra debesis. Bet ją galime suvokti ir kaip atskirą piramidę, ir kaip piramidės viršūnę. Ir anapus to debesies žengti žemyn giliau ir tada atrasti tą didesnę piramidę. Ir kartu matome kairėje pusėje ta piramidė tokia, kurios viršaus mes net ir nematome. Ta piramidė tiek aukšta, kad ji išėna už paveikslo ribų. Ir taip pat tie vat, keli planai, keli sluoksniai, tas vat, pirmasis apatinis sluoksnis, kuriame matome ir piramidės, ir obeliskus, ir darbas su tomis šviesomis viršuje. Tai tas vartališkumas čia puikiai yra perteiktas. Dar perteikiant tikrovės organiškumą, fraktalai yra labai svarbus, nes fraktalai tarsi parodo, kad naujose lygmenyse viena vertus pasirodo naujų fenomenų pavidalu ir emergentiškai kyla tai, ko anksčiau nebuvo, bet kita vertus tie nauji fenomenai kažkokiu būdu pakartoja tai, kas jau ir buvo. Tai sakytume, pastovumo ir kaitos tam tikra dialektika arba naujumo ir senumo. Tam tikras dialogas, tai pasaulyje nuolat atsiranda kažkas nauja, nėra tik tai, kad viskas tik tai kartotųsi, bet tose naujose formose atsiskleidžia ne tik naujumas, bet ir kartojasi tai, kas buvo anksčiau. Čia panašiai kaip ir fraktaluose atsiranda ir kažkas nauja, tai, ko anksčiau nebuvo, nes tas panašumas nėra absoliutus, jis dažniausiai yra dalinis. Piramidėje tai jis yra absoliutus. Na, tai dabar dar truputį grįžtant prie egiptiečių mitologijos. Buvo manoma, kad ant to piramidijono peri paukštis Benu, kuris yra egiptietiškas Fenikso atitikmuo, tas prototipas Fenikso. Žodis Feniksas iš graikiško žodžio Feniks, o tas tikrasis egiptietiškas Fenikso pavadinimas yra Benu. Ir atkreipkite dėmesį į sąsają tarp žodžio Benu ir egiptietiško piramidijono pavadinimo Benbene. Tai būtent sąsaja tarp paukščio ir piramidės viršūnės čia yra labai ryški.
O tas Benų paukštis buvo mąstomas kaip dievo Ra, kaip Saulės dievo sielos elementas Ba, tokia na, individualioji siela, personalizuota siela, nes tų sielos elementų buvo įvairių, pavyzdžiui, elementas Ka gyvybinės sielos jėgas perteikė, o Ba tai būtų tokia siela, kuri yra asmeniška, savastinga, tam tikra individualybė žmoguje pasirodanti. Tai tada matome, kad tas sielos elementas Ba yra kaip Dievo Ra tam tikra dvasinė dalis, jo dvasinės esmės tam tikra dalis. Ir jeigu Dievo Ra kaip visumą įsivaizduotume, tai ta jo sielos dalį Ba arba tą paukštį Benu kaip jo tam tikrą dvasinę dalį. Tai čia fraktališkumą matome ir toje Dievo Ra struktūra. Bet čia kalbant ir apie kitus dievus, irgi buvo taip pat mąstoma, ir apie žmonės buvo panašiai mąstoma. Ir čia tada dar labai gerai pasirodo ryšys tarp piramidės ir kosmogoninio kūrimo veiksmo. Nes tas paukščio Benų klyksmas ryte, kai jisai virš Nilo pelkių, kur nors atvašinas arba virš Nilo sklando, buvo mąstomas kaip atitinkantis kosmogoninį kūrimo veiksmą, nes tas pirmapradis garsas, tas paukščio klyksmas, tai jis kaip ir tas pirminis šviesos suspindimas, kaip tie pirmieji saulės spinduliai arba aušra, ar kokia kita šviesa, kuri pasirodo pirmą kartą, ji buvo kaip tas, sakytume, aktyvaus principo įsiskverbimas, ateimas į tai, kas pasyvų, kas chaotiška. Tai galima mąstyti, kad ši pirmapradė šviesa išsklaido tamsą ir kartu tas pirmasis paukščio klyksmas, jis išsklaido tylą. Jisai pramuša tą tylą ir tada tą kosmogoninį veiksmą galima mąstyti ir tokio optinio ir akustinio proceso būdu. Ir tada tas paukštis, kuris tupia ant piramidijono ir kuris savo to pirmuoju klyksmu apreiškia pradžią, dienos pradžią ar apskritai pasaulio pradžią, jisai kaip tik ir atstovavo tam aktyvumo principu, tam aktyvumui, kuris atveria naujumą, tame, kas anksčiau buvo kaip chaosas, kaip tamsa, kaip pasyvumas. Ir dar labai įdomu, kad pats valdovas, faraonas, jisai, kadangi buvo mąstomas kaip Saulės dievo Ra sūnus ir daugelyje faraonų vardų, mes matome tą elementą Ra arba Re, pačioje pabaigoje tų vardų kaip Hafre, Hefreno vardas egiptietiškas, tas autentiškas, arba Džetkari, Niusere, Sahure, Nefer ir Kari ir taip toliau, jie turi tą elementą Ra. Tai, žodžiu, faraono sąsaja su Saulės dievu Ra, čia yra labai svarbi. Ir tada faraonas po mirties buvo suvokiamas kaip ta siela, kuri kopia iš šio pasaulio į kitą pasaulį, kaip tas sielos elementas Ba, kuris tai buvo vaizduojamas paukštis su žmogaus galva, kaip paukštis su barzdoto žmogaus veidu galva ir dar laikantis žibintą. Taip pat štai tas sielos elementas Ba buvo mąstomas kaip kopiantis piramidės laiptais ar ta breuna iš apačios į viršų ir besitransformuojantis į tą nuskaidrintą sielą ir kylantis jau į dangų, į žvaigždės. Cheopso piramidėje dar buvo net ir tokia atskira šachta orientuota į tuo metu poliarinę žvaigždę. Tik tuo metu tai buvo Tubanas, tai buvo drakono žvaigždyno Alfa. Tuo metu atitiko poliarinę žvaigždę, čia dėl precesijos truputį pasislenka tas taškas, tai tuo metu buvo ta poliarinė žvaigždė, Tubano žvaigždė. Tai dar, sakytume, antriniu būdu tas kilimo aspektas perteiktas ir kopimu tarsi lipant piramidės brauna, bet ir dar ta atskira šachta, kuri orientuota būtent į tuo metu poliarinę žvaigždę.
Tai va, tai faraonas čia buvo laikomas panašiu į tą saulę, kuri kažkada vat nusileido iš apačios, iš viršaus į apačią, ir dabar faraonas, kuris saulės sūnus, jis dabar, sakytume, sugrįžta į dangų, kildamas nuo apačios į viršų, tarsi kopdamas tą piramidės brauną. Ir tada matome, kad tai yra iš tiesų labai toks galingas, dinaminis veiksmas ir perteikia tai, kas vyksta konkretaus žmogaus gyvenime. Ir čia ne tik faraono, bet iš esmės ir kiekvieno mirusiojo. Ir kartu išreiškia tai, kas vyksta globaliai viso pasaulio mastu. Tas vaikščiojimas iš viršaus į apačią ir grįžimas atgalinį judesių kopiant nuo pagrindo, nuo apačios į viršų. Ir Čiurlionio paveiksluose mes tą dinamiškumą irgi matome tuose skirtinguose planuose, tų skirtingų planų arba plotmių sąveikoje. Ir taip pat dar matome šiek tiek kitą prasme, kai jis atranda bendrą matą tarp to, ką laikytume diachroniniu ir sinchroniniu planu arba laiku ir amžinybę. Pavyzdžiui, daugelis tų paveikslų, kurie priklauso sonatoms, jie gali būti laikomi kaip sinchroniniai atitikmenys to, ką mes matome muzikinių kūrinių, pavyzdžiui, sonatų, partitūrose, nes muzikinis kūrinys tai yra tas, kuris išsiskleidžia laike. Jis yra laikiškas, muzika yra laikiška. Ir kai mes muzikos kūrinį atliekame, tai procesas išsiskleidžia laike. Ir mes tą galime matyti ir partitūroje, tą išsiskleidimą. Bet Čiurlionis tą struktūrą perkelia tiesiog į paveikslą. Tas paveikslas dažnai panašus į partitūrą. Ir tada matome, kad muzikinis kūrinys, kuris yra laikiškas, jis perteiktas tokiu sinchronizuotu, sinchroniniu pavidalu. O kita vertus, tą dinamiškumą matome ir pačiame paveiksle, būtent ta prasme, kad ypač sonatinio laikotarpio paveikslai labai vientisi, labai organiški, ir mes tiesiog užmetėm akį į paveikslą, matome jį kaip visumą. Tai jis pirmoje iteracijoje pasirodo kaip visuma. Bet po to mes matome, kad skirtingose paveikslo dalyse mikro lygmeniu atsiveria labai įdomios detalės, kurios prašosi šifravimo, prašosi perskaitimo. Ir tada mums paaiškėja kažkas naujo. Matome, kad dalyse pasirodo visuma. Ir čia jau vakar Gražina Domnoravičienė puikiai parodė ir analizuodama Čiurlionio muzikinių kūrinių partitūras, kaip tos fraktalinės struktūros atsiskleidžia, kai nekalbėjo apie fraktalinį intervalų išplėtimą, bet parodė ir paveikslų būdų, ten, kai tie laivai skirtingų matmenų pasirodo debesyse, arba Rex cikle, kur tas Rex karalius įvairių matmenų parodomas skirtinguose planuose, skirtingų dydžių. Tai mes tada matome tokį labai įdomų fenomeną, kad Čiurlionio paveikslas pasirodo kaip visuma iš karto ir pasirodo sinchroniškai, bet po to, kai mes jau šifruojame, kreipdami dėmesį į detales, tai mes gauname antrą, trečią, ketvirtą to skaitimo iteraciją. Ir kažkas pridedama prie to pirminio įspūdžio. Ir tas antras, trečias, ketvirtas skaitimas kažką prideda. Ir tada tas pasaulio vaizdas mums tą vientisumo įspūdį dar atskleidžia kaip pagilintą. Nors iš pat pradžių buvo visuma, bet ta visuma atsiskleidžia kaip dalis tų kitų vėlesnių iteracijų kontekste. Tai ką aš tiesiog noriu pasakyti, kad tai, ką matome kaip visumą, jinai galioja kaip visuma, bet dalis kažką įdomaus prideda prie to, ką mes patyrėme iš pat pradžių. Tai antrasis pamatymas jau gilesnis, detalesnis, ir tada ta pirminė visuma atsiskleidžia kaip dalis. Ir tada matome, kad skaitome Čiurlionio tapybos darbus taip, kaip mes atliktume, tarsi atliktume muzikinį kūrinį, kurio pajautimas, išgyvenimas įsiskleidžia laike.
Tai va, tai viena vertus Čiurlionis paveiksluose sutraukia laikinį procesą į sinchroninį kažkokį tašką ir tai yra tarsi kažkas, kas kleistųsi laike, pateikiamas sinchroniniu pavidalu. Muzikinis kūrinys, kuris perteikiamas paveikslo būdu, kuris yra sinchroninė struktūra. Ir kartu, jeigu žiūrime į paveikslą kaip į sinchroninę struktūrą pačioje pradžioje, po to kreipdami dėmesį į detales, mes tą supratimą pagiliname. Toks, sakytume, kaip hermeneutinis procesas vyksta, kai mes nepradedame nuo nieko, pradedame nuo tam tikro iš ankstinio, pirminio tam tikro žinojimo, forferštėjimis, kaip pasakytų Gadameris, po to tą supratimą giliname. Ir tas paveikslas atsiskleidžia antrosios, trečiosios, ketvirtosios iteracijos būdu ir tada jo mes klausomės taip, tarsi klausytumėmės muzikinio kūrinio, kuris kleidžiasi laike. Tai štai va, paveikslas jis yra sinchroniškas iš prigimties, nes mes pamatome vienu ypu, iš karto pamatome kažką, bet Čiurlionis daug dėmesio skiria detalėms, kurios labai gerai jaustos į visumą, bet jos taip pat kažką įdomaus dar sugeba papasakoti. Ir mes tada gauname tą antrinį, tretinį paveikslo pamatymą ir supratimą ir tada ta pirminė visuma jau atsiskleidžia kaip dalis ir tada tą gauname antrą, trečią ir vėlesnės visumas. Na, čia galbūt būtų paskutinis akcentas, tai kad kažką panašaus į piramides mes matome ir kitose kultūrose. Pavyzdžiui, zikuratai, Mesopotamijos zikuratai, jie panašus į piramides ir jie iš tiesų yra laiptuotosios piramidės. Ir pavyzdžiui, Etemenankio bokštas, tas Babilono bokštas, turėjo tikrinį pavadinimą šumerišką Etemenanki. Tai būtų pastatas su namai ar buveinė, kurioje jungiasi dangus ir žemė. An dangus šumeriškai, ki žemė. O temen tai būtų ta jungties vieta. Tai čia apie tai kalbu tam, kad pamatytumėme, kad ne tik Egipte, bet ir kitose kultūrose panašios struktūros buvo suvokiančios kaip jungiančios dangų su žeme. Tai kažkas labai archetipiška, kažkas labai fundamentalu. Bet egiptietiškose piramidėse ta dinamika labai gerai perteikta. Statikos ir dinamikos ryšys, sąsaja tarp aktyvumo ir pasyvumo ir tie visi archetipinio mąstymo klodai labai gražiai čia susieina šitoje piramidės struktūroje. Tai mano tokie būtų šiandien pastebėjimai. Ačiū. Dėkujame už tokį turtingą išvalgų ir, kaip minėjau, pagaunantį ir apjungiantį skirtingus laikus ir ypatingai aktualizuojantį ir mums šiandieną daugybę klausimų naglių pranešimą ir jau matau kyla rankos. Yeah. Well, thank you very much for this. It really gives a lot of food for thought and discussion. A couple of comments first. Yes, of course, fractals are very well-known term in music analysis, particularly of the 20th century, and also the concepts of the emergent processes are also actually used in music theoretical analytical discourse. And of course, it's very important this painting represents an architectural object, and from the 19th century it has been established. You know, music as an architecture in motion and architecture as frozen music. But I would like to ask something about this conic structure. You know, as opposed to pyramid, the conus has similar properties as the one you mentioned. You cut it and you get the same proportions, or you get deeper. In addition, the conus has these conic sections which produce a circle, an ellipsis, a hyperbola, a parabola. What do you make of this juxtaposition between pyramid and a conus? Mm-hmm.
conic sections are various sections, and the planes are not always parallel to the this base plane, there are various angles possible between those planes which intersect, which cut off some part of the pyramid structure from the whole, and this ground plane. And when I speak about the fractal structures, and when I mentioned the capstone, Benbenet stone, which is so similar with respect to the overall pyramid structure, I had in mind that this plane of which dissects the pyramid, I mentioned that it should be parallel to the ground plane, and various other sections do not count. And when we have the conic structure, it is a round structure. And pyramid has various sides. And these structures are not conic structures, but these are, I would say, pyramids with the different ascension angle, of the different angle, the obelisks in the ancient Egyptian architecture were thought of as very similar structures to the pyramid structures, though the very words expressing those entities were different. In ancient Egyptian language, the pyramid was rendered by the word mer. We do not know the exact etymology of this word. There are many etymologies, but one of those etymologies is related to the idea of ascension. In the word mer, there are two consonants, M and R. And we pronounce them in certain between those consonants, and we render those two consonants M and R as mer. And the second element R expresses the idea of ascension, of climbing the staircase. And the first element M renders the idea of a place or instrument. So the pyramid was understood as an instrument of ascension, or the place where we ascend to the skies. So this word focused our attention on the idea of ascension, the pyramid as a sort of ladder, as a sort of staircase. But it is one etymology among many others, and there are many, many other etymologies. And the obelisk was rendered by the word techen, and this is another word. But the obelisk structure was very similar in the sense that the capstone, the upper part of obelisk, was very well defined, very well expressed, and it had the form, the shape of a small pyramid of Benbenet. So the obelisks also had this Benbenet part, and I think that this shining upper part as a sort of sun or light, it expresses the idea of Benbenet. So I think that it's not a simple cone, but some sort of pyramid or some sort of obelisk. Nepaprastai džiaugiuosi pranešimu, todėl kad visą tą medžiagą, kurį kalbame, tie, kurie iš tikrųjų klauso, kurie
jie labai gerai galės inkorporuoti į visiškai kitokią senatų analizę. Nes nepaprastai svarbu, ir čia yra parodyta, daugelis nepastebėjo, bet visų senatų principas, tai praktiškai yra, kuo skiriasi filosofinis globalus žiūrėjimas ir nieko kito pasaulyje lygaus Čiurlionį nėra. Kitas nepaprastai svarbus, to globalaus visuotinio filosofinio žvilgsnio įskleidimas per mažesnius vaizdus. Ir pats svarbiausias dalykas, kad tai yra erdvė laikė, tai yra daroma laikė. O šitas modelis labai svarbus, stambus planai, kurie toliau skirtingai plėtojami, bet jie plėtojami jau pagal rytų Azijos, tai yra peizažinės tapybos laikinis principas. Ir kitas nepaprastai svarbus, kad jisai pirmasis, o tai mes ir matome sonatose, kad pirmasis, kuris suvokė iš tikrųjų kinų peizažų ir japonų peizažų tapybos svarbą. Nes koloritinių lygių iš 20-ojo amžiaus pradžios sakyti modernistų jam tikrai nėra lygių. Ir o tai, ką Naglis mėgino parodyti, jisai praktiškai visiškai kitokių kampų apsarčių filosofinių žiūrėdamas, jisai praktiškai palėtė tuos labai svarbius taškus. Ir tai labai svarbu, nes Čiurlionio tyrinėjimams labai dažnai ir stinga, jį galima surasti tik taip ir filosofinį raktą. Jisai tuo skiriasi nuo visų. Pavyzdžiui, mes ir kalbėsime, ir Daunaravičienė labai puikiai kalbėjo, bet jo vieta ir vaidmuo 20 amžiaus kultūroje, tai tik taip per šituos pamatinius principus, apie kuriuos aš kalbu, nes kitaip tu jo neperskaitysi. Ir galbūt tai, kad tos filosofinio požiūrio, civilizacinio, kultūrinio, tiesiog genijos, nes kur tu be paliesi, labai dažnai jis yra pirmas, tikrai pirmas yra. Ir vat, todėl tas pagrindinių filosofinių jo pasaulio, kosmogonijos tiesiog principų, pirmą pradžią dalykų supratimas, jis visiškai kitaip padeda suprasti Čiurlionį. Nes tie, kurie pasakojimai ir legendos pas mus yra 50 ir daugiau metų, jie yra visiškai kitokiais pasakėlių naratyviniais principais, tai yra iš kito galo empiriškumo prasideda. Ir todėl nepaprastai svarbu, kad filosofai įsijungia. Aš atsiprašau, bet daugiau gavosi komentaras, nes man atrodo, jis labai svarbus yra, kad paaiškinti, kodėl tokie filosofiniai pjūriai yra labai svarbus. Nes jie visai kitaip padeda važiuoti. Tai ačiū. Tikrai labai ačiū už labai gėlę analizę. Aš tai noriu iš muzikos truputį perkelti tą. Muzikoje labai, ir man visą laiką galvoj sukosi, kai jūs aiškinot, jūs turbūt žinot, Gėtės Urflens idėja, pirminio augalo. Ar žinote, gal nežinot, nes jūsų sferoje jinai gal nefunkcionuoja. Pirminio augalo koncepcija Gėtė, 18 amžiaus pabaiga. Tai yra mintis tai, kad sėkloje egzistuoja visi augalo pavidalai iki žiedo ir skleidžiasi tas... Tai ir homunkulo teorija, kad ir žmogus taip gali būti visi pavidalai, ką šitai buvo paneigta. Tai jūs pasakysite, kad kažkiek yra sąšaupų, bet kitas dalykas noriu pasakyti, kad muzikoj va šita Gėtės koncepcija davė kūrinio erdvės supratimą per Šenkerio teoriją, be galo įdomi teorija, kuris, na, išvedė tokią teoriją, yra urza, pirminė struktūra, kurie vėlgi yra visi lygmenys, kaip fraktalas. Jeigu jums būtų įdomu pasidomėkit, labai tikrai be galo įdomi teorija 35 metais, 1935. Kaip jūs manot, ar tarp šitų, vat jūsų koncepcijos, kaip jūs aiškinot piramidę ir Gėtės pirminio augalo arba Urflenso teorijų, konceptualiai yra sąsaja. Aš kalbu apie tą sinchronijos ir diachronijos, bent jau aspektų požiūrį. Tai atsiprašau, jeigu jūs tikrai nežinau, ne, ne, domėjotės tokią teoriją, tai labai atsiprašau už klausimą. Tiesiog papildau, kad muzikoje veikia būtent ta Urflenso teorija. Tai čia galbūt metodologiškai svarbu pastebėti, kad tos visos gilios teorijos ar sampratos ar įžvalgos, jeigu jos prisiliečia prie tokių na, pamatinių tikrovės struktūrų, tai tarp tų teorijų neprivalo būti genetinio ryšio, kad jos sietųsi, nes jos siejasi pagrindo
lygmenyje, nes, pavyzdžiui, fraktalus mes atrandame Čiurlionio paveiksluose ir atrandame jo muzikos kūriniuose, bet pačios fraktalo sąsajos dar tuo metu, pačios sąvokos tuo metu dar nebuvo, čia Benoît Mandelbrotas, tik 8-ame dešimtmetį, 20-o amžiaus patį tą konceptą fraktalo pagrindė ir dabar mes jau retrospektyviai kalbame apie fraktalus ir tiesą sakant, ne tik Čiurlionio paveiksluose, bet ir pavyzdžiui, net Platono kai kuriuose konceptuose fraktališkumą galime išvelgti. Tai čia neprivalo būti genetinio ryšio, pavyzdžiui, tarp Platono ir Čiurlionio, arba tarp Platono ir Giotės, ar Čiurlionio ir Giotės, bet jeigu visi šie mąstytojai prisiliečia prie to, kas yra tikra, jeigu tai nėra tik jų vaizduotės, na, per daug lakios vaizduotės fiktyvus konstruktai, bet jeigu jie kažką tikro pagauna, pamasto, tai tada jie visi prisiliečia prie to pagrindo, kuris ir tampa tuo bendruoju vardikliu. Tai tada aš, na, pasakyčiau tokia tipologinė prasme, ne genetinė, tiesioginių įtakų prasme, bet tipologinė prasme, kad siejasi, nes ir Giotė pamatė kažką esmingą, ir Čiurlionis, ir Platonas, ir senovės egiptiečiai, ir jie tom savo įvairiomis skirtingų menų formomis pagauna tuos, na, esminguosius tikrovės bruožus ir pavidalus ir struktūras ir būtent per tą giluminį klodą susisieja. Ir senovės egiptiečiai, ir graikai, ir Čiurlionis, ir idealistinė vokiečių filosofija, ir ta aukštoji vokiečių literatūra. Ir aišku, tose visose sampratose yra šiek tiek ir to, kas tikra, ir to, kas netikra, ir tie panašumai. Yra analoginiai ir analogijos visada jos negalioja visa apimtimi, jos kažkur užlūžta, jos iš dalies galioja, tai tas analoginis panašumas, tai čia sakytume fraktalo veikimas kokybės plotmėje, tokioje abstraktesnėje plotmėje. Ir tada tos sąsajos visada būna esminės ir gilios, bet jos nebūna visiškos ir pilnos, tai jos visada yra dalinės, kaip ir fraktalų pasaulyje. Tas savipanašumas nėra absoliutus, tai mažesnėse dalyse visuma pasikartoja iš dalies, bet ne visiškai, kaip dažniausiai daugelio fraktalų. Ir tada tai, kad ir Platonas, ir Čiurlionis, ir egiptiečiai tą fraktališkumą atrado dar iki to momento, kai fraktalai buvo atrasti kaip tam tikri konceptai, kaip matematiniai idealūs objektai, tai parodo, kad vėliau matematikai atrado, na, sukūrė sąvokas dalykam, kurie kultūroje jau labai seniai egzistavo. Ir tada per tas gelminės sąstajas tie skirtingi kultūriniai klodai susisieja. Ir čia genetinių įtakų, na, neprivalo būti. Tai be abejo, mes negalime paneigti, kad neįrodyti, nei paneigti negalime, kad, pavyzdžiui, Čiurlionis išmanė Giotės teorijas ar neišmanė, bet visiškai nebūtinos genetinės įtakos tam, kad būtų tie universalūs tipologiniai panašumai, morfologiniai panašumai, kurie tampa įmanomi tada, kai mąstytojai ar kurie prisiliečia prie to, kas tikra, prie tos tikros tikrovės, o ne tik įsivaizduotos fiktyvios tikrovės. Jeigu degina trumpo, aha, Julius ir Nida. Ačiū, Nagle, kaip visada, įdomu labai klausyti jūsų, sekti mintę. Vienas dalykas, kuris man, aišku, taip asociatyviai iš karto kilo, tai Sigito Gedos labai taikli ta frazė apie Čiurlionį, jeigu atsimenat, kad Čiurlionis buvo mažas suladėlis. Tai va, labai tiksliai su to, ką aš jau pradėjau. Taip, tai va, šita frazė labai suskamba žmogaus, kuris yra iš šito regiono ir iš to krašto. Kitas dalykas, va, Čiurlionio, tarkim, jau ornamentizuotas piramidės vaizdas ir ne tik ornamentizuotas ir piramidžių sonatoje su tomis saulės auromis ant viršūnės, su jūsų va šituo pasakojimo apie Bepenet irgi siejasi. Kaip Jūs manote, ar to meto vis dėlto aš grįžtu prie tos galimybės, kad ir
galėjo ir ikonografiškai galbūt veikti Čiurlionio vaizduotę kas nors. Ar šitas toks schematizuotas vaizdas piramidės su aureole viršūnėje buvo kažkur egiptiečių, pavyzdžiui, tuometinėse tyrinėjimuose išryškintas? Kaip jam ta idėja gali ateiti tam mažam soldatėsiu? Aš tai aiškinčiau, remdamasis tuo trečiuoju paramidžių sonatos paveikslu, skerso paveikslu, nes jis visiškai neapeliuodamas į jokį statinį, grinai fenomenologiškai, per pačią gamtą, paaiškina, kaip šita piramidės struktūra atsiranda. Nes kai šiaip šviečia saulė ir nėra debesų, tie spinduliai negali būti taip aiškiai pamatome, tai tada tiesiog tai yra saulė, bet kai matome tą šviesą, kuri tarsi spindulių laiptais žengia žemyn nuo viršaus į apačią, tada, ir ypač kai tie spinduliai yra keli ir jie tokiomis įstrižainėmis tą žemę pasiekia, tada mes ir pamatome, kaip ta piramidė struktūra atsiranda. Ir aš manau, kad ne vienas iš jų matėte šviesą atspystančią pro properšas ir tuos spindulius. Kaip jie pasirodo, tai čia tokia va, ta priekštis, tokiu va, fenomenu. Tai tada va, ta piramidės struktūra jie atsiranda be jokios tiesioginės kultūrinės pastangos, tarsi savaime. Ir tada tos struktūros viršuje yra ta saulės diskas. Čia apie egiptiečių kultūrą saulės diskas, Aton, jis labai yra labai svarbus. Ir pavyzdžiui, ant paukščio Benu, to egiptietiško fenikso galvos buvo vaizduojamas saulės diskas Aten. Kartais Ozirio karūna Atef ir tada sąstaja dar su atgimimu per Ozirį išreiškiama, bet taip pat ir tai ta sąstaja su saulė, nes, kaip sakiau, tas paukštis buvo saulės dievo Ra, sielos elementas Ba. Ir taip pat dar galime atkreipti dėmesį į tikrinį Cheopso piramidės pavadinimą Achet Hufu. Tai būtų Hufu arba Cheopso horizontas. O pats horizontas irgi išreiškiamas hieroglifu, kuriame matome saulės diską tarp dviejų kalvos šlaitų, tokiame kaip kalno balne pasirodantį. Tai egiptiečiai visur matė simbolis. Ir dar tokia, sakyčiau, labai įdomi idėja kultūros ir natūros sąsajos ir persiskverbimo vienos į kitą idėją. Ir Herodotas antrojo savo istorijos knygoje apie tai kalba, kad na, pati gamta tarsi sukultūrinta, o kultūra tokia labai labai gaivališka, tarsi prigimtinė, jau graikai tą pastebėjo. Tai štai atkreipiu dėmesį tai, kad tame horizontą reiškiančiame hieroglife tas saulės diskas pasirodo. Ir tada tikrinis Cheopso piramidės vardas, tas pavadinimas Cheopso piramidės, jis jau irgi kreipia dėmesį į tą pirminį kosmogoninį veiksmą, kai ta saulė, kaip kuriantysis pradas, pasirodo kiekvieną rytą, kai pasirodo saulė virš kalnų, kokiame atbrailoje ar balne tarp dviejų kalno šlaitų. Tai čia ryte, kiekvieną rytą pasikartotas kosmogoninis veiksmas. Ir tada perteikiama mintis, kad pats Cheopsas Hufu atgims kartu su ta saulė, kuri matoma virš kalnų. Ir po to Echnatono įkurtos sostinės Achetatono pavadinime tą matome, tai Achet Aten, tai būtų Atono saulės disko horizontas. Taip sakant, ta vieta, kur žvelgiant į vakarus, pasirodo saulė patekanti virš kalnų. Tai iš miestų pavadinimuose ir visur kitur tas saulės diskas pasirodo. Ir kad Čiurlionis išmanė egiptologija tam tikrų lygių, tai čia visiškai nekyla abejonių. Dar atkreipkite dėmesį į žvaigždžių sonatos paveikslą, kur vaizduojama tokia juoda juosta, skirianti viršutinę ir apatinę paveikslo dalis. Ir ant tos juostos stovi angelas, tamsus angelas, ir ten virš tos juodos juostos yra trikampė struktūra, kurią reikia interpretuoti iš esmės kaip piramidės struktūra. Nes ten einant tokia juosta panaši į žaltį, jinai turi
egiptietiško skeptro, heke skeptro, kuris kartu ir magijos simbolis formą turi. Tai čia tik tai tas, kuris su Egipto kultūra visiškai nesusipažinęs, to heke skeptro ten neišvelgia, nes ne visi išvelgia. Tai man tik tai pažvelgus aiškiai matyti, kad čia nuorodos į Egiptą. Ir tada ta juosta yra, kaip sakytume, kaip horizontas, ir tas heke skeptras, jis pereina per tą horizonto liniją, sakytume, sujungia imanenciją, transcendenciją, šį ir aną pasaulį. Ir ta piramidė, jis stovi virš tos tamsios juostos. Tai čia ir žvaigždžių sonatos paveikslas matyti. Taip, ir šiaip yra žinoma, kad Čiurlionis skaitė Flammarijono darbus, net tam tikrai popularizuoti tekstai, popularizacija mokslo ir astronominės žinios apie zodiaką, apie senasias civilizacijas ten buvo perteikiamos. Ir aišku, kad jis galbūt neturėjo gilaus, profesionalaus egiptologijos išmanimo, bet tuo metu apskritai ta kultūra buvo labai, labai madinga prancūzų, lenkų kultūroje. Egiptas buvo labai, labai svarbus, tokia kaip egiptomanija tuo metu reiškėsi. Ir pačiam Čiurlioniui tai buvo svarbu dėl to, kad tos gelminės įžvalgos, kurios ėjo iš Egipto kultūros arba buvo pažįstamos toje kultūroje, labai labai atliepė, labai siejosi su tuo, apie ką jis pats mąstė, žiūrėdamas iš savo lietuviškos perspektyvos, jam labai organiškai susisėjo, dėl to visi tie įvaizdžiai jie puikiai integruoti, jie nėra tik tai citatos, tik tai tokie paviršutiniški dekoro elementai. Ir dėl to kartais mes jų net pažįstame kaip egiptietiškų ar mesopotamiškų, bet tie, kurie turi tam tikrą gilesnį supratimą, jie tos įvaizdžius pamato. Tai čia tiek būtų apie tą aureolę. Tai be abejo, kad galima interpretuoti nebūtinai kaip bent, bet būtent kaip saulės. Ta saulės elementą kaip pirmą pradį, kuris generuoja piramidės struktūrą ir tas pirminis fenomenas, kuris gimdo dieną arba gimdo pasaulį, tai sakytume atstovauja tam kosmogoniniam veiksmui. Tai žodžiu, tie halai, tos aureolės čia būtų tiesiog kaip nuorodo į saulę, o pačioje piramidėje irgi atsikartoja jau ir kultūros plotmė būtent per bendrinę, nes jis būdavo daromas dažnai iš aukso, aplėmas aukso arba sidabro ir aukso lydinių, elektrolydinių taip vadinamų, ir padaromas toks, kad jis labai ryškiai spindėtų. Ir ypač ryte, kai dar apatinė dalis tamsoje skęsta, o pirmieji saulės spinduliai tą viršų apšviečia. Ir tada tai labai ryškiai pasimatydavo. Tas bent ryšys su saulė. Na va, tai tokia būtų. Aš paskutinsiu trumpas įvykis. Labai trumpai. Nagli, kaip jūs galvojate, koks pirmas intuityvus atsakymas iš širdies? Kokia yra palmių prasmė, ką jūs čia veikiate? Tai labai trumpai, aš apie tai būsiu. Pabaigsiu trumpai, kodėl yra dvi grupės po trys ir kodėl jos dažnai aukštesnės negu piramidės? Taip, tai pačioje piramidėje tas trinariškumas svarbus, pati ta trikampio struktūra, trikampis su piramidės siejasi, tai tas trinariškumas čia labai svarbus dėl to. Ir apie palmę dar norėjau kalbėti atskirai, tiesiog laiko nebuvo, bet dabar keliais, jau kadangi davėt laiko šiek tiek, tai labai trumpai pasakysiu. Čia matome finikinės palmės, datulių palmės, ir ta datulių palmė yra foniks. Ir foniks graikiškai gali reikšti ir feniksą, tada sąsaja su tuo paukščiu benu, tai foniks yra graikiškas pavadinimas. Ir taip pat su Finikija kaip kraštu, kur išgaunami raudoni dažai. Toks augalas dažinė raudė, rubė tinktoro, arba medžio angliškai, čia kad būtų lengviau išversti. Tai va tas augalas, kuris duodavo natūralų raudoną dažą. Ir taip pat dar tokį moliuską kultivavo finikiečiai murex trunculum. Tokį plėšrų moliuską, iš kurio darė purpuro dažus. Tai va tas terminas phoenix, jis
mūsų sieja su Finikija kaip tam tikrų kraštų ir su tauta, kuri darė tos purpurinius dažus iš augalo, rubė tinktorum, dažinės raudės arba medžio angliškai ir iš moliusko syvų. Dabar koks čia ryšys su piramidėmis, tai pati ta datulių palmė, finikinė palmė, jinai siejosi su raudonumu, ta prasme, ne tik ta prasme, kad auga šituose kraštuose, bet jos žiedynai ir patys datulių vaisiai, tokie rausvai, rudi yra, tai būtent per spalvą. Ir taip pat dar atkreipkite dėmesį į žodžio palmę sąsąją su saulės spinduliais ir su delnu. Pavyzdžiui, anglų kalboje žodis palm ir jis kilęs iš lotyniško palma. Tas palma reiškia plaštaką su pirštais. Ir taip pat palmė kaip augalą, nes tie palmės lapai, jie kaip pirštai, kurie atsišakoja nuo tos centrinės delno dalies. O ta centrinė delno dalis tai kaip saulės diskas. Tai galime tiesiog įsivaizduoti palmę kaip tokią struktūrą, kurioje atsikartoja saulės diskas ir spinduliai. Tai va, čia tada tokia labai įdomi irgi sąsaja per prigimtį, per gamtą ir tada tie spinduliai jau kyla į viršų. Kai šviečia saulė, jos spinduliai spysta žemyn, na bent jau tie spinduliai, kuriuos mes matome kaip išreikštus. O palmėje ta sakytume, panaši struktūra jie rodo judesį į viršų, ta kilimo judesi rodo. Tai štai tada tokia būtų sąsaja, šiaip nuoroda į artimųjų rytų kontekstą, tokia na, pačia gal paprasčiausia prasme, bet ir gilesnėmis prasmėmis sąsaja su saulės spinduliais, su raudona spalva, su feniksu. Dar dėl fenikso, tai jis nėra tiksliai identifikuotas, šiaip laikoma, kad tai yra pilkasis garnys, arde cinere, arba grey heron angliškai būtų, bet taip pat manoma, kad gali būti ir tokia truputį archaiškesnė to paukščio atmaina, nes buvo rasti tokie fosiliniai liekanos fosilinės daug didesnio paukščio, kuris vadinamas lotiniškai arde benuidis. Toksai daug didesnis žmogaus dydžio paukštis, panašus į pilką į garnį. Bet gali būti, kad tai buvo ir geltonoji kėlė, yellow backtail, arba tai galėjo būti net ir tulžys, kingfisher, alcedo atis, tai geltonoji kėlė būtų lotiniškai motacilla flava. Įvairūs paukščiai yra pretendentai į tą pirmą pradį benų. O jis šiaip gali būti vaizduomas ikonografijo kaip raudonas, kaip ugninis, ir čia graikiškame kontekste. Ir kartais jis kaip erelis, ar panašus į erelį vaizduojamas Egipto ikonografijoje kaip pilkas paukštis, dažniausiai vaizduomas. Bet čia nėra svarbi tai tiksli jo, kaip sakyti, identifikacija, bet svarbu tai, kad tai buvo paukštis, kuris traktuojamas kaip dalyvaujantis kosmogoniame procese, kuris turi sąsają su saulė, ugnimi, ir kuris savo tuo klyktelėjimu anksti ryte jis tarsi ženklina pasaulio kūrimo pradžią. Tas pirmapradis garsas, kaip tas, kuris formuoja pasaulį. Ne tik pirmasis spindulys, tas optinis fenomenas, bet ir akustinis fenomenas buvo traktuojami kaip inicijuojantis tą kosmogoninį veiksmą. Taip, tai žodžiu, čia ta palmė labai daug turi sąsajų, aš apie tai jau buvau pasirengęs specialiai kalbėti, tiesiog laiko neužteko, tai va dabar jau klausimas iš provokavo atsakymą. Dėkui, Nagliu, iš tokį nuostabų pranešimą. Dar kažko noriu. Labai jau atleisti jau savo mūsų. Bet trumpai. Very short. Just to think, a scherzo has, this is not a scherzo, the scherzo has three parts, scherzo trio, scherzo number three. And this sonata has three movements. So first movement, scherzo, in the middle trio, yeah. Scherzo, last movement. So the number three
because there were two groups of three. Yeah, yeah, yeah. Maybe the number three plays here. You are philosophers, you know better than all of them. Yes, and this is a fractal sense, because we have the overall threefold structure, three paintings. It is a whole, and in every individual painting we also find this very same structure, and find it in a microscopic sense, a microscopic way. And those three rays, and those two rays at the left and at the right also are seen, but those three are the main rays. This would be the three, yes, yeah, the three of the scherzo. Yeah, yeah. I agree. Kaip ir sakiau, Nagli, labai sunku paleisti, panašiai kaip ir Algi vakar, bet turim jau prie sekančių pranešimų įti, tai dėkui.